Aukšta klasė. Sveiki, čia laida Aukšta klasė ir jos vedėjai Mindaugas Lapinskas ir Raigardas Musnickas. Atpažinti pasiturintį žmogų nėra labai sunku. Turi prabangų namą, vadinasi, turi pinigų. Sėdi prašmatniame ofise, vadinasi, esi didelis viršininkas ar verslo savininkas. Jei žmona vakarėliuose atrodo kaip nužengus iš Vogue viršelio, vadinasi, sąskaitoje ne nulis. Prašvilpi prabangių automobilių, reiškia milijonierius, nors kartais iš veido sunku atpažinti, ar čia savininkas to automobilio ar vairuotojas. Retas susimasto, kad priklausyti aukštesniai klasei dar ir kainuoja didelius pinigus. Reikia tiulio, kostiumo ir dosnumo. Reikia pirkti tam tikros klasės daiktus, reikia leisti laiką sporto klube ir teisinguose restoranuose. Negali valgyti dienos pietų čili picerijoje. Ar brangu priklausyti aukštajai klasei? Kiek reikia pinigų, jei nori ten patekti? Ar galima iš to uždirbti? Šiuos ir kitus aktualius klausimus šiandien aptarsime su rašytoju, žmonių elgesio tyrinėtoju, žmogumi, kuriam atvertos visos durys, Giedrium Drukteiniu. Sveikas, Giedriau. Labai diena, Mindaugai. Sveikas, Giedriau. Labas, Raigardai. Nuo ko pradėti reikia, jeigu nori patekti į aukštąją klasę? Na, visų pirma, nuo savišvietos, savęs tobulinimo ir, na, savo visai asmenybės ir charakterio ugdymo. Kadangi, žinot, aukšta klasė iš tikrųjų nėra prabangus automobiliai ar namai, ką jūs išvardinot, Mindaugai, nes, žinot, tas namas gali būti paveldėtas, automobilis gali būti paimtas leasingu. Ar ne, kaip sakėte, gali sėdėti prašmatniam ofise, bet gal tas ofisas jau turi milijoną eurų nuostolio, arba, sakysime, taip pat bus išvaržytas antstoliu. Tai yra tik tai atributai, tai yra tik tai detalės, kurios teoriškai yra prieinamos absoliučiai kiekvienam žmogui. Bet štai tiesi laikysena, įžūlus žvilgsnis, skaistesnė veido oda, ryšlesnė kalba, štai kas yra iš esmės aukštuomenės pagrindiniai atributai. Na, norit pasakyti, kad tie žmonės, kurie fotografuojasi glamūriniuose žurnaluose, labai turi tiesias laikysenas ir labai ryšlę kalbą? Nebūtinai, ne visi. Žinot, aišku, mūsų žiniasklaida yra pamėgusi tokią, na, tokį uždėti etiketą žmonėm, pavyzdžiui, pavadindama jos verslininkais. Tačiau mano patarimas ir pasiūlymas visiem klausytojams, padarykit kada eksperimentą. Na, pavyzdžiui, jeigu rašo koks žurnalas, kad, na, atėjo į svečius, tarkim, verslininkas, na, kaip po pavyzdį pasakysiu, Mindaugas Lapinskas. Internete labai yra nesunku susirasti, kokį verslą jisai valdo ir kokios apyvartos yra to verslo. Ir tikrai nustepsite pamatę, na, kad pavyzdžiui, ten metinė apyvarta yra 5000 litų. O nuo kada elitas prasideda? Jau reiškia tas, nuo kokios apyvartos? Elitas tai jau nelygis, ar ne? Aš sakyčiau, elitas prasideda nuo tada, kada iš principo yra net neminima, kuom tas žmogus užsiema. Na, jeigu, pavyzdžiui, atkreiptumėte dėmesio į, sakysime, vakarų elito, na, kažkokį tai aprašymą vakarietiškose arba, tarkime, rusiškose žurnalose ir taip toliau. Nebūtinagi ten dažnai minėti, kad štai šitas vaikinas yra ten koks paveldėtojas, tarkim, kažkokių tai turtų. Jis yra žinomas tiesiog pats iš savęs, ar ne? Tai čia vakarietiško elito yra pavyzdžiai, bet lietuviško elito yra kažkoks verslininkas, neaišku, nei ką jisai veikia, ir patys garsiausiai kažkoks verslininkas yra. Jūs tokių turbūt žinote, ne vieno, kuris kažkoks verslininkas, bet verslininko, ne verslo nežinote. Jo. Be abejo, kadangi vėlgi supraskit, mums, kaip neturtingai nacijai, na, verslas pats iš savęs kaip žodis gana imponuoja, ar ne, kadangi jisai visada suponuoja, kad, na, žmogus uždirba daug pinigų, žmogus turi pelno, žmogus turi kažkokį tai galimybės teorinės ir praktinės, na, tarkime, įsigyti daug visokiausių žaisliukų, namų, keliauti po pasaulį, tarkime, apsirengti kažkokiais tai prabangiais rubeliais ir atrodo, kas gali tai atnešti, arba buvimas verslininku, arba užimama kažkokia tai aukšta hierarchinė, tarkime, pozicija valstybinėse institucijose, na, galbūt dar sportininkas, na, galbūt dar kažkoks tai dainininkas, ar ne? Viskas, praktiškai nebėra daugiau, tarkim, jokių sričių, kur tu galėtum iš tikrųjų, na, užsidirbti daug pinigų. Na, čia, gerai, o tai čia verslininkas mes minim kaip kokie... Na, tokie panacėjai. Na, bet kita vertus tokie šovinistai vyriški. O tai ką moterim daryt? Tai irgi josgi verslininkės. Na, ne tik, jos dar yra kokios nors blogerės...
tendencijų tyrinėtojos. Ne, Mindaugai, ne, čia jau yra, kaip sakant, elito aptarnaujančios tarnybos, kurios, pavyzdžiui, rašo apie tai. Taip, bet čia palėti iš tikrųjų gana skaudžią temą, nes čia yra visada toksai, yra labai principinis klausimas, pavyzdžiui, ar laikyti elitų žmoną to žmogaus, kuris, na, dabar padarė kažkokią tai politinę karjerą, tarkime, yra laikinai paskirtas, na, tarkime, ministru ar viceministru, ar tarkime, yra ambasadorius. Na, jis taiga susiklošius aplinkybėm, arba premjero, tarkime, žmona, ir dabar, bet kas jinai bus, kada tas premjeras nebebus premjeru? Taigi, ar jinai lieka toliau elito, kaip sakoma, dalis ar ne? Na, pavyzdžiui, prisiminkime, na, tokį išties odiozinį, galima sakyti, figūrą mūsų politiniam gyvenime, Artūras Paulauskas. Buvogi toks visai dar neseniai periodas, kada Artūro tiesiog nebuvo jokioj valstybiniai tarnyboj, nebuvo jis išrinktas. Ir dabar vat jo žmona Jolanta, taip vat mėgiama visų ten aukštuomenės kronikų, tarkime, žurnalistų ir taip toliau, staiga tarsi paėmė ir išnyko iš tos visos viešosios orbitos. Na, mes tai reiškia, kad jau jinai nebe išnyko, išnyko, pavyzdžiui. Nu, tai vadinas, reikia daryti kažką tokio, kad nepriklausomai nuo to, kokią poziciją užima tavo vyras, duotuoju momentu, ką tu darai, kad galėtum būti laikoma elito dalimi. Ar svarbu būti elite, man įdomus klausimas, ką jis įduodė? Svarbu, tai yra įvertinimas, Reigardai. Iš principo, tai yra tas pats aukso medalis, ta pati Nobelio premija, ta pati apvali sumelė banke, tai yra tavo socialinis statusas. Mes kalbam apie tai, ką reiškia pakliūti į elitą. Tai tu turi būti blizgiuose žurnaluose, rodyti televiziją ir taip toliau. Ar turi sąskaitą pinigų būtinai turėti? Na, teoriškai aš jums pasakysiu taip, gerbimi kolegos. Elita visada lydi trys bruožai. Vienas, taip tu iš esmės turi būti žinomas. Ar tu būtum kažkokiam tai karinėm elite, ar gydytojo elite, ar sportinėm elite, ar dailininkų elite, ar šiaip visuomenės elite, tu iš principo turi būti žinomas. Nebūna nežinomų žmonių elite arba aukštuomenė. Antras dalykas, antras bruožas, privalomas. Tu turi iš esmės kažką veikti. Pavyzdžiui, tapyti, veisti žirgus, šokti, dainuoti, nežinau, užsimti labdarą iš principo, vėlgi ten kažką puikiai operuoti širdis ir taip toliau. Tai yra kitai žodžiai, sakau, kame yra, pavyzdžiui, Jolantos Paulauskienės problema. Jinai iš esmės nieko nedaro. Taip, jinai yra graži, nuostabi moteris, gera mama, viskas. Kodėl jinai daro? Bet galbūt jinai daro tai, ko, pavyzdžiui, nežinome mes. Kas tai yra santariškių vadovas? Nežinau. Nes, jis yra elitas, kaip jūs galvojate? Jis yra gydytojų sluoksnė elitas. Tai gal ir Paulauskienė yra savo sluoksnė elitas. Ir yra klausimas, ar elitas tas, kuris turi būti žinomas savo bendruomenėje, ar turi būtinai būti išneštas į žurnalų nuotraukų. Aš jums atsakysiu į šitą klausimą, būtent paminėdamas trečią bruožą. Tai yra, va, ta veikla, jinai iš esmės turi keisti gyvenimą mūsų visų. Tai jinai yra, turi būti veikla ne dėl veiklos, kad kažkas žinotų, bet jinai turi turėti realią įtaką. Man, jums, mūsų palikuonėms, mūsų tėvams, mūsų aplinkai, mūsų šuniukams, mūsų, sakysime, augalams ir taip toliau. Ar ne? Kadangi atkreipite dėmesį. Bet tai, kad mes nežinom apie tą veiklą, tai dar nereiškia, kad neturi įtakos mūsų gyvenimui. Bet štai reikia. Nobelio premijos laureatas, kurio mes visi nežinom medicinos srityje, išradęs vaistus, pavyzdžiui, ten, arba imunosupresantus nuo vėžio, jis gal irgi nežinomas plačiai visuomenei. Bet jis yra žinomas savo sluoksnyje. Nu, taigi savo sluoksnyje jis gali būti. Vadinasi, žurnalus mes išmetam. Juose galima nebūti. Tai tada, Raigardai, atskirkime kategorijas. Ar mes kalbame apie visuomeninį elitą, ar mes kalbame apie atskirų visuomenės grupę elitą? Pakalbėkime apie tą visuomeninį, ką paprastai žmonės sako, kuo žavisi ir su kuo tikėtina įsijungus ten radio laidą ar televizijos ar žurnalą, kas gali patekti ant viršelio, pavyzdžiui. Tai akivaizdu, kad tie tokie nišiniai žmonės, jie niekada gyvenime ant viršelio nepateks. Pavyzdžiui, būdamas geras ten akademinio ir klavimo elito atstovas. Na, iš principo vis tiek labai siaura specifika. Taip tu gali būti gerbiamas ir kluotojų tarpe, galbūt sporto komiteto tarpe. Šuklinas, iš šokius pakvėstas. Pakvietė šokti. Taip. Ten merginos, kurios jis sutinka naktinės klube, gyrėsi, kad aš su Šuklinu kalbėjausi. Savo beje pizzerija yra atsidaręs Visagine ir aš joje netgi esu buvęs. Visi gali pakliūti, jeigu dėl to nors. Bet teisingai, gali pakliūti. Ir kluką užmušti. Reigardai, kaip ir aš paminėjau, gali pakliūti net ir tuo atveju, jeigu staiga vyras staiga tampa kokiu viceministru arba ten departamento vadovu. Bet klausimas, ar ilga, ar išmės? Gerai, tvarkoj. Tai tu ten pakliuvai, užlipai ant to laiptelio, tai dabar pasakykit.
vis tiek. Kodėl su drakteiniu klauso, kodėl su drakteiniu yra gera draugauti, klausimas. Ar reikia? Klauso žmonės, kurie ten, na, šiuo metu atsitiktinai ar ne, ar savo pastangų dėka yra, na, patekę. Tai ką reikia ten daryti, kad ir išliktum? Kad nepriklausomai nuo to, kaip tavo gyvenimas pasisuks, kad tave vis tiek kultivuotų. Jūs paminėjot Jolantą Paulauskienę, bet yra, na, pavyzdžiui, Pakso duktė, Stumbrienė, kuri kartą ten užlipus, nepaisant to, kad Paksas, na, politinę karjerą taip vingiuotai daro, žiūrėk štai ir išsilaiko. Tai ką reikia daryti, kad išsilaikytum? Čiagi ne tik patekti svarbu yra. Turėti daug draugų žurnalistų. Tai yra būdų. Viena, bet tai yra iš tikrųjų taktinės priemonės, bet vėlgi iš principo strategiškai turi būti pats iš savęs įdomus. Supraskite, įsivaizduokite, pavyzdžiui, patalpą, kurioje susirinka 10 profesorių, tarkim, kardiologų, ten, kardiochirurgų, kokių tik tai nori, kurie iš esmės vat, gali kalbėti apie širdį, bet visi iš principo kalba apie tai, kas jau ir taip visiems yra aišku, žinoma, matyta, girdėta, skaityta ir taip toliau. Bet visada jeigu atsiranda... vienas valgo širdys, ten... nebent tai, žmogaus. Bet čia yra, Raigardai, kaip jūs teisingai replikuojate, iš esmės tai reiškia, kokia yra tavo pridėtinė vertė. Gal tu staiga be tų puikiai atliekamų širdies operacijų dar ir sakysime, gerai jodinėjai, arba ten tapai, arba groji kokiu nors ekstravagantišku instrumentu, nu pavyzdžiui, dūdlėmis, arba dūdmaišio, ne, taigi ir du, tai, arba pavyzdžiui, apsivilkęs kokį, na, sakysime, ten rūbą išaukiantį, taigi automatiškai tu esi šiek tiek kitoks negu kiti, tai, vadinasi, tai jūs sakot, kad kokia Kauno ponia Diana Martinėlė gerai jodinėja? Ne, aš tiesiog sakau, kad jinai yra pati iš savęs įdomi, tai yra, jie žiūri ir viena, akis ilsisi, antra, iš jos gali išgirsti tai, ko galbūt, ne, neišgirsi, sakysime, šiaip per dieną bendraudamas su savo... Kardiologų kongrese. Ne, atskirkime kategorijas, jinai tą kardiologų kongresą niekada iš principo kaip ir nepateks, kadangi jos kaip vėlgi ir daug veikla, kur kitur, na, nebūt... kaip ir daug kur kitur, bet jinai taip be abejo, pavyzdžiui, man atrodo, jinai... Bet jinai elitas. Atsiprašau, Raigardai ir Mindaugai, netgi ir čia jinai sėdėdama, jinai iš tikrųjų praskaidrintų, pavyzdžiui, mūsų pokalbį. Bet kadangi, jinai elitas. Jinai yra elitas, aš sakau, jinai yra elitas. Bet apie ponę Rožę gatvėje irgi daug kas šneka, nes jinai apsirengusi ekstravagantiškai. Bet jos veikla nekeičia mūsų gyvenimą, jos veikla nekeičia mūsų gyvenimą. Kaip Martinėlės, kaip keičia mūsų gyvenimą? Kaip tai ne? O kaip jūsų pakeitė drugtėjus pastaruosius penkerius metus gyvenimą? Aš jau pasakysiu, visų pirma, jinai parodo. Jūsų knygose apie ją nieko nerašoma, iš tikrųjų. Vikipedijoje netgi turbūt nėra nieko. Gerbėmiai kolegos, atkreipkite dėmesį, detalės tokios yra paprastos, iš tikrųjų. Pavyzdžiui, jinai visų pirma parodė, kad mes gyvi. Kad egzistuoja kažkoks tai gyvenimas, kur atrodo ten pasididinės krūtinė, ten užsivilkęs kažkokį tai rubelį ekstravagantiškesnį. Galbūt net kvailiau arba paviršutiniškiau pašnekėjęs, gali na staiga praskaidrinti kažkam tai nuotaiką. Bet vis tiek. Dabar kalbant apie tą vat rožę, kuri čia vaikšto, visai netgi netoliese, ne mūsų. Na, jos iš esmės veiklos ciklas yra tas pats per tą patį, rutina. Jinai staiga nepradės groti gitarai, jinai staiga ten nesukuria kokio startupo ar tai kažkas tai tokio. Jinai tiesiog egzistuoja kaip ir bet koks suoliukas, tarkime, irgi Vilniaus mieste, Vilniaus gatvėje. Ar ne? Praeini. Taip, žinai, kad jis tenai yra. Bet, iš esmės, jisai niekada tavęs nepažadina. Bet kiek žmonių ją pažįsta? Jeigu pradėtų dėti blizgiosius žurnalus, tai pasidarytų visai sekamas... O, Raisa Šarkienė, pavyzdžiui, kas laikui, tai yra? Kuriam laikui? Žmogžudys irgi gali papulti į, sakysime, žurnalo, kaip sakoma, puslapis irgi kuriam laikui. Na, tai gerai, rašytojus irgi kai kurios užmiršta, jeigu jie pradeda neberašyti knygų ir nebesidomėti. Gali daryti antrą leidimą. Gali daryti antrą patobulintą leidimą. Jeigu kas. Ir štai tada vėl atsiras. Ne, aš tai iš tikrųjų esu nuširdžiai nustebęs kolegos, ko jis taip priešiškai nusiteikia prieš tą elitą ir ko jis stengiatės įrodyti, kad jau iš tikrųjų mes norim, reikia džiaugtis, kad jis yra. Mes norim šitą laidą padaryti maksimaliai praktišką, duoti žmonėms patarimų, tai kokie būtų, na, jeigu tu ten nori išsilaikyti, ką tu turi daryti, na, neišeina tau keisti pasaulyje. Būti įdomiau, pradėkime nuo to, iš tikrųjų, bet Raigardai, atsiprašau, Mindaugai, laidos pradžioje jūsų tie išvardinti atributai, automobilis, namas ten, ofisas, prašmatnus arba rubeliai, tai yra viso labo tik tai detalės.
Būk įdomus, mano pats pirmiausias patarimas, būk asmenybė, ugdyk savo charakterį, keliauk, žvelk, skaityk, domėkis, kalbėk su žmonėmis, klausyk, tai kai išgirdai, perduok kitiems ir taip toliau. Ir tada tu iš principo būsi bet, įdomus vat, elito narys. Dėl to išslavinimo, iš tikrųjų, aš šiandien mašiau savo, kiek žmonių, kiek va tų žvaigždžių mūsų yra pasigyrusių arba pašnekėjusių viešoje erdvėje apie tai, ką jie perskaitė, koks jų išsilavinimas, toks sudaro įspūdis, kad mūsų žvaigždėm, apstai, jie nesigiria niekada savo išsilavinimu, nes nu, jos sėmėsi anot Erlicko Krokuvoje, žinai, kaip Žaigardai, nesutikčiau, nu, kiek, kadangi... Kiek elito žmonių, kiek elito damų, ponių, tu žinai... Žaigardai, atkaip įdėmėsi, pavyzdžiui, kai kurie žurnalai mėgsta tokias rubrikas. Kas yra šitos ponios rankinėje? Ir tai, be įvairiausių kosmetikų, ten sakysime, kažkokių tai įmantrių mobilių telefonų, būtinai yra... Koelio knyga, ten kokia alchemikas, žiūrėk, ten kažką, ne? Nu, aišku, nerasi Biblijos, kas mane iš tikrųjų... Yra, tai yra, nu... Ne, bet tai yra kažkoks tai pasamoninis suvokimas, kad iš esmės, Koelio knygą turėti yra kažkokiu tai būdu cool. Tai jūs norit pasakyti, kad kai vyksta koks nors renginys ir reikia sukviesti žvaigždės, tai sėdi ir svarsto, kągi čia mum pakvietus, kas čia galėtų prisidėti prie diskusijos. Tai va, tai, nu, iš tikrųjų... Ne. Bet, pavyzdžiui, kaip jie dėmesi į Vilniaus knygų mūgę, kiek ten suina elito ir kiek po to būna žurnaluose vėlgi nuotraukų, kaip ten, pavyzdžiui, kokie beta, nu, tikrai faina mergina, mano tikrai mylima mergina Beata, atsineša ir vat demonstruoja metrą knygų, tarkim, prisipirko. Nu, kas aš bet sakau, bet jinai labai rašo knygas, tai čia atskiras klausimas yra. Bet tiesiog kaip pavyzdį, aš ją paminėjau, bet šiaip visi mėgsta net ir ten mūsų elito atstovai. Nu, šitas čia ateina, manau, iš senų laikų. Netgi mūsų tėvai madinga būdavo tais laikais stovėti eiliai prie pasaulinės literatūros bibliotekos. Taip. Bet gerai, tai vis dėlto, Giedriau, ar tu pats matei, kur vat, be Koelio knygos, reiškia, būtų dar pademonstravę kas nors kokį nors savo išsilavinimą, sakytų, aš čia pabaigiau teisę, aš dirbtų pagal profesiją. Žinot, reiškia, įdomų projektą kaip tik šiuo metu turiu. Mūsų žvaigždės visos tos elitinės, kurios, nu, ten, kurios, jeigu be to, kad ištikėjo už krepšininkų, tai jos yra dar visažistės, manikiūrininkės. Verslininkės. Ir taip toliau. Tai nėra blogai, bet... Dažnai būna, atsakysiu jūsų klausimą, žinot, kaip iš tikrųjų, taip, nebūtina žmogui pasikabinti savo diplomų kopijų ant kaklo, kad tarkim matytųsi, kad jis čia kažką baigęs, turi išsilavinimą. Nebūtina jam po pažašę neštis irgi ten kokios nors storos knygos, kad žmonės taigi įvertintų, kad jis čia būktai apsiskaitęs arba raštingas. Užtenka kartais jam atverti burną ir tu iš karto matai, taip tai yra mokytas žmogus, taip tai yra beraštis žmogus. Taip su juo iš esmės nėra apie ką kalbėti. Taip iš karto pasijaučia leksikono skirtumai, pasaulėžiūros skirtumai, sakysime, visi vertinimai. Ir tada, kaip sakoma, ir jis prapuola iš elito, jisai neprapuola iš elito, bet iš esmės jį praktiškai yra nebežiūrima rimtai. Taip jį gali pakviesti elitą kaip na, į elito, sakysime, vakarėlį, kaip kokį bioaksesuarą. Nu, tarkime, gražiai atrodo žmogus. Tarkim, visada išsišiepęs. Tarkim, nesuvalgo daug, nepasičiukšina, prisigeręs, nenuvirsta ir taip toliau. Bet, iš esmės, niekam nebereikia su juo, tarkime, šnikėti, ten, tarkim, pasidalinti savo kažkokiais tai pastebėjimais, lūkesčiais, godomis, bandyti gauti iš jo atsakymą. Gerai, o jeigu nori į visuomeninę šitą diskusiją ir ten išsilaikyti, tai gal reikia atvirkščiai daryti? Gal kaip tik reikia prisigerus nugriūti, gal kaip tik reikia Facebook'e parašyti keiksmažą žodžių milijoną ir tada apie tave domėsis. Tai yra irgi trumpalaikiai, aš sakyčiau, tokie trumpalaikiai būdai iš principo, nu, bet žinot, iš kitos pusės, kolegos, jeigu dar grįšiu porą žingsnių atgal, nu, pavyzdžiui, įsivaizduokite, tarkim, sportininkus, ane. Na, iš esmės, net negali iš jų, net nei teoriškai, nei praktiškai tikėtis didelių iškalbingumo, didelių slavų. Na, jie ateina su medaliais užsikabinę, tai gražu žiūrėti. Taip, jie ateina su medaliais, taip jie yra apginę Lietuvos garbę, taip jie yra mums atnešę daug gerų emocijų, pavyzdžiui, laimėdami kažką, tai ar ne, visa kita. Bet, kaip pašnekovai, nu, jie yra visiškas nulis, visiškas niekas. Ir ką, nu, tai negalygi dabar pulti jų kumšiais, kad jie ten, tarkime, ten kokio koelio, tarkime, neperskaitė. Tiesiog, žinai, ko iš to žmogaus laukti. Ir tada aukštuomenės vakarėlį bendrauji su tokiais žmonėmis kaip Raigardas, Mindaugas, o nebendrauji ten, sakysim, su būtent krepšininku, Rediku. Įvertinę dvasinės vertybės po pertraukėlės pakalbėsime dar apie finansinės elito galimybės. Likite neišsijungę radio. Aukšta klasė.
Grįžtame į studiją, čia laida Aukšta klasė. Kalbame apie tai, kiek kainuoja būti elito nariu. Ir mūsų svečias, Giedrius Drukteinis. Ir mūsų svečias, kaip mes galėjom jį pamiršti. Gavome klausytojo klausimą. Esu provincijos verslininkas, pinigų turiu daug, jaučiuosi subrendęs susipažinti su Vilniaus elito gyvenimu. Kokį biudžetą turėčiau nusimatyti metams, tam, kad po 12 mėnesių norėčiau, kad apie mane pradėtų rašyti žmonių žurnalas? Na, provincijos verslininkai iš principo yra, na, Vilniuje vadinami riebus šernai, nes jie kaip paprastai moka 3x daugiau už viską. Negu reikėtų. Negu reikėtų, ar ne? Tiek už konsultacijas, tiek už, sakysime, už visus bilietus, tiek už tą, sakysime, Mindaugai, kaip jūs dabar klausėte, kiek čia kainuoja. Čia ne aš klausiu, čia klausytojas. Klausytojo klausimą. Mano atsakymas yra toks. Iš tikrųjų, gerbiamas kolega, kainuoja tiek, kiek kainuoja viena gera knyga, kurioje yra sudėti visi atsakymai apie tai, kaip reikia elgtis elite arba kaip jį patektų. Ne, nu, ir taip toliau, ir taip toliau. Bet gerai, tarkime, gerbkit klausytojus, tai čia tokių šarlatanizmų nereikia čia užsimti. Gerai. Jūsų paklausė žmogus Mindaugai, konkrečiai. Kiek eurų? Mindaugai, prašau, padėkite man atsakyti šitam žmogui. Ar mes čia kalbam apie, sakysime, batų kainą, apie kelnių, apie automobilių? Na, kitai žmogus nori susidaryti įpratęs planuoti biudžetą, gal dar net iš Europos Sąjungos pinigų gaus šiek tiek. Kiek jūsų valandą kainuoja drukteinį? Ir kiek valandų reikia, kad padarytumėte? 20 valandų. Na, iš tikrųjų, vėlgi, aš tai dabar žinot... Kiek 60 eurų valandų? Ne, aš galvoju taip, na... Na, pavyzdžiui, bilietas į vienos balių jisai kainuodavo kiek? Jisai kainuodavo 1000 litų. Tai čia ką? Bet ten gali tavęs nepastebėti. Jo, ten gali tavęs nepastebėti. Dabar, sakysime, iš tikrųjų, draugystė, kaip paprastai, jinai nekainuoja nieko. Žinot, jeigu su jumis vaikščiotų, pavyzdžiui, nuo ryto iki vakaro metus kokius, ar ne, tai ir apie jūs daugiau pradėtų rašyti. Ne tik tai. Atsirastų staiga toksai klausimas, žiniasklaidoje, su kuo čia vaikšto drukteinis, bet čia kad kaimietis kažkoks šalia jo. Tai jūs galėtumėt pasirašyti tokią avantiūrą. Na gerai, grįžkime. Aš pabandysiu atsakyti aritmetiškai. Iš tikrųjų, na, vėlgi neteisinga, na, aš esu vis tiek tipo priversas kalbėti iš tolo užuolankom. Neteisinga yra turbūt bandyti pritaikyti tą tokią lentelę ir sakyti, na, švarkas ten turi kainuoti 100 eurų kelnes tiek, o diržas tiek ir taip toliau, ir taip toliau. Supraskit galų gale, kaip sakant, mylėjai radio klausytojai, esmė ne prabangoje. Aš, pavyzdžiui, važinėjau labai senų automobilių. Net ne vintažinį, jis net nėra kolekcinis, bet jis yra truputėlį kitoks. Tiek senas, kad jau kelis milijonus kainuoja. Ne. Jis yra 93 metų gamybos, tai dar jam iki vintažinio dar yra kažkur 10 metų. Jisai, tarkim, oficialiai jis kainuoja 3000 eurų. Bet jis yra įdomus, nes jis yra, sakysime, neįprastas. Ir matosi, kad su juo atvažiavo drukteinis, ar ne? Ir kad drukteinis iš jo išlipo, ir drukteinis į jį lipo, kai daug garbingų žmonių yra jame buvę ir taip toliau. Taigi dabar klausimas, ar tai reiškia, kad automobilis turi kainuoti 3000 eurų? Aš sakyčiau, ne, nebūtinai, bet automobilis turi būti iš principo gerai įdomus. Tas pats kalbant yra apie laikrodį, ir apie visus aksesuarus, visą aprangą ir taip toliau. Nebūtinai, kad jie būtų super brangus arba kad ant jų būtų užrašyta Dolce & Gabbana. Na gerai, skaičiuokim, tai į Vilnių tada tas žmogus, kuris klausė, turėtų atvažiuoti įdomių automobilių. Įdomių automobilių. Kaina nuo 3000 eurų. Ne ekstravagantiškų, ne kažkokių ten išdažytų ramonėlių žiedais. Kaimo gali su karieto atvažiuoti. Bet sakysime, gali ir dviračiu atvažiuoti arba riedlentę. Koks skirtumas kažką, ne? Klausimas yra, su kokiu tikslu jisai tą daro. Galbūt jisai propaguoja kokį sveiko gyvenimo būdą. Nu gerai, o tai kaip tada jam, na, atvažiavo žmogus eiti į redakciją ar ką daryti? Ei, aukštuomeniai egzistuoja viena taisyklė. Nereikia ieškoti aukštuomenės, aukštuomenė pati jūs susiras. Ne, aukštuomenė pati, kaip ir žiniasklaida. Kaip sakoma, ryklys kraują užuodžia per 500 metrų. Taip ir žurnalistai irgi visada užuodžia įdomų žmogų, ar ne? Ir jį visada, kaip sakoma, pradeda kultivuoti, va, Raigardas. Bet prieš tai reikia pašerti, Mindaugas, nebūtinai. Dar kartą aš pasakysiu, gerbiami kolegos, neužmirškite šitų trijų bruožų, jūs turite kažką veikti, kažką daryti ir tai jūsų veikla turi realiai atsispindėti. Į madingą Vilniaus klubą nuėjus ir 500 eurų išleidus. Tai yra žingsnis tinkama kryptim? Ne. Tai yra, kaip sakant, pinigai išleisti į vėją, kadangi vėlgi, kaip žinot, čia kaip ir
neteisinga yra ieškoti aukštuomenės ten, kurios nėra. Kodėl aukštuomenė iš principo pasakyt, kad madinguose Vilniaus klubuose nėra aukštuomenės? Mindaugai, aš jums atsakysiu taip. Kodėl aukštuomenė, kodėl aukštuomenė iš principo vadinasi aukštuomenė? Ar ne? Nes jinai yra visada aukštai. Jinai yra už kažkokių aukštų sienų. Jinai yra kažkokiam aukštam bokšte. Jinai jos net nesimato iš gatvės. Kodėl? Kad aukštuomenės, kaip sakoma, nuotaikos negadintų būtent tie gatvės vaizdai su savo visa agresija, vulgarumu, ten, sakysime, dantų stomatologinė bloga padėtim ir taip toliau, ir taip toliau. Dėl to iš tikrųjų tikra aukštuomenė jinai niekada nebūna klubuose. Kur ten, ką ten, gauni, ar ne, užkeltas kainas, suprakaitavusi žmonės, pritamdyta šviesa ir dar, kas svarbiausia, laukinių žmonių sukurta ritma, užgarsinta, kam aukštuomeniai to reikia? Aišku, kad to nereikia. Bet kai aš tokius dalykus girdžiu, tai aš pradedu galvot, kad iš tikrųjų jūs tų pinigų ir net neturit, jeigu jūs taip kalbat, kad čia nereikia investuoti. Pradėkime nuo to, Mindaugai, kad aš pastaruoju metu iš tikrųjų esu nebuvęs ne vienam Vilniaus klube tokiam. Na, tai mes esam susitikę vienam tokiam. Nu, esam, bet tai labai senai ir šiaip atsitiktinio aplinkybių dėka. Jūs ten buvote. Ne, bet ten... Ir daugiau ten buvo. Argi ten klubas? Argi ten klubas? Ei, nebūtinai elitui visada būti elitu. Elitas ne, elitas ir klubai čia nieko tokio. Ar elitas turi būti elitu, pavyzdžiui, vonios kambarį? Bet tai gal galima, pavyzdžiui, būtų tam žmogui prisipirkti Facebook'o sekėjų daug labai. Ir tada judinti, krūtinti ir tada apie jį visi šnekės. Gal netgi sakys sensacija Facebook'o. Suprantat, žinot, kada žmonės klausia iš tikrųjų, kame vat Monikos Šalčiūtės fenomenas, kada jūsų tos paminėtos, tos Kauno ponios, kaip ten jinai, nu ta... Martinėlė. Kame Martinėlės fenomenas ir taip toliau. Aišku, žmonės bando pritaikyti tam, na, kažkokią tai aritmetinę lygtį, ar ne, ir vat sakyti, taip, jinai darė tą kažką, tai Facebook'e, kol galų galia padarė tą. Ne, iš tikrųjų, man atrodo, atsakymas yra kur kas paprastesnis. Pradėkime nuo to, kad jos vėlgi pačios iš savęs norėjo būti įdomiamis. Kažką veikė, komentavo, apie bet ką, galbūt net ir neišmanydamos. Nebijojo prieiti prie žmonių, kažką jiems pasakyti, paklausti, nusipirkti bilietą, atvažiuoti teisingai tą Vilnių galų gale. Nueiti gal, kaip sako Raigardas, į tą klubą, galbūt ten kažką kvailai sušnikėti, bet galų gale staiga surasti savo nišą, kurią jį gali užpildyti savo, vėlgi, galbūt net ir neišsilavinimu, galbūt tiesiog savo išvaizdą, galbūt savo formą, galbūt savo kaunietiškumu, galbūt savo jaunatviškumu, savo jaunystę ir taip toliau, ir taip toliau. Bet čia formulės nėra jokios, ar ne? Čia kaip pačio baisiausio šuns rinkimai, pavyzdžiui, buvo. Jis nieko nepadarė, jis toks gimė. Arba patinka, arba nepatinka. Ir visi sugalvojo konkursą, šuniui. Bet vis dėlto vieną dalyką būtinai pasakyčiau, iš tikrųjų, nu, reikia būti proaktyviu, reikia kažką iš principo daryti. Na, rinkti galų galėtum, nežinau, kokias ten tektukų dėžutės, etiketės ten, balaus būtent. O jeigu reikia greitai, na, patekti? Bet kam? O kam čia greitai? Ką čia? Neaugi žmonės nusipirkti. Padeda labai verslą? Taip, nusipirki laikrodį, nusipirki automobilį, tada tave pakvečia į naujo modelio pristatymą ir jau žiūrėk žingsnelis. Prieini prie kito, jį pakomentuoji, pakalbi, nusifotografuoji ir žiūrėk žingsnis prie žingsnio ir prijūdė. Tada, man atrodo, mano patarimas būtų toks, tada tiesių taikymų reikia eiti į viešųjų ryšių agentūras ir ten tiesiog sakyti, žinai, aš noriu išgarsėti savo Radviliškyje, ką patartumėte? Na ir tiesiog, aišku, komunikacijos konsultantai sakys, na ką ten, įsigijai galbūt automobilį, arba ten kokį šunį egzotišką, ar ten jūrų kiaulytę, ir taip toliau, gerai, viskas tvarkoja, pranešime, kad tai yra pirmas, vienintelis, ten galbūt ir paskutinis Radviliškio istorijoje atvejis, kai, sakysime, įvyko tas anas trečias penktas. Ir va taip pat, grinai techniniam priemonėm gali išgarsėti, bet... Dar kartą priminsiu Jolantą Paulauskinę, bet tai nereiškia, kad tas išgarsėjimas jisai bus ilgalaikis. Ir lygiai taip pat priminsiu vėlgi tą pačią Pakso dukrą Ingą Stumrienę, kažką, ar ne? Kuriai nereikia pirkinėti ten jūrų kiaulyčių arba kažkokių tai automobilių tam, kad jį išgarsėtų. Vienai yra ten nuolat. Kodėl? Svarbiausia būti įdomi žmogumi, gera asmenybė, tvirtų charakterių ir taip toliau. Arba būti tuom, kuom nėra aplinkui jūs esantys žmonės. Na, ar ne? Na, išsilavinusių, gražių, ne, neikim šito. Yra įvairiausių tų būdų patekti į aukštą klasę ir toli gražių pinigai nėra svarbiausia. Puoselėkit dvasinį grožį ir kita vertus klausykite mūsų laidos toliau ir gausite dar daugiau patarimų. Dėkojame už dėmesį, susitiksime kitą trečiadienį. Ačiū. Čia žinių radijas. Likite su mumis.